Įprastai sprendžiantys kitų žmonių likimus, du teisėjai pirmadienį atsidūrė kitose barikadų pusėse. Kauno teisėjas Ramūnas Antanavičius – kaltinamasis, o teisėjas iš Mažeikių Mindaugas Klemenis – liudytojas. Jį kaltinamasis bandė papirkti 600 eurų kyšių, kad padėtų pažįstamam. Norėjau padėti, kaip suprantu, draugui ir davė, paliko kyšį, kaip vėliau paaiškėjo, kad tai kyšis, kad buvo prašymas pamažinti teisių atėmimo terminą arba iš vis neatimti. Klemenis pasakojo, kad Antanavičius pas jį atvyko į namus. Vyrai pasikalbėjo, Antanavičius jam paliko dokumentų, kuriuose buvo paslėpti pinigai. Juos, sako, pastebėjęs tik vakare. Atvirai nebuvo nei siūloma pinigai iš Antanavičius pusės. Tai buvo tik pokalbis, prašymas pažiūrėti švelniai, pašvelninti. O paliko jisai šaukimą su popieriais, kaip vėliau paaiškėjo, tai yra su voku, kuriame buvo 600 eurų. Po kelių dienų Klemenis gražino kolegai 600 eurų ir niekam apie tai nepranešė. Įmečiau į Antanavičiaus namų pašto dėžutę. Bet jūs pats esate teisėjas, buvo dirbęs ir prokuroru. Kodėl nusprendėt pasirinkti būtent tokį būdą? Kodėl iš kart nesikreipėt? Kaip minėjau, nenorėjau tų procesų ir dabar važinėjimų ir liudyti ir skandalų ir dabar vėl. Ir iš kolegų pusės kai kurių, nu kam čia taip dirbęs. Klemenis raginimų dėl teisų padėti tam pačiam žmogui sulaukė ir iš Mažeikių prokuroro Žilvino Gžimailos. Važiuojame į Vengriją Formulės 1 etapą ir sako, tu nori mūsų vairuotojų teisės atimti. Aš sakau, nenori atimti, jos jau atimtas. Nes aš tik vieną tokią skundą tuo metu turėjau, tai aš supratau apie ką aišką. Ir pasakiau, kad aš nenoriu atimti, o jos jau atimtas. Teisėjų nesutikus prokuroras jam pasiūlė 2000 eurų kyšį. Klemenis pasakoja, kad tuomet jo kantrybė neatlaikė. Jis pasiskundė policijoje dirbančiam kolegai, o šis viską perdavė STT. Asmo 19 dienų klaidžioje gavęs kyšį, niekam apie tai nepraneša. Ne? Gražina tos pinigus, išsitrina programas. Tai apie ką tai byloja? Byloja apie tai, kad asmo turi kažką, ką slėpti. Ne? Jis nėra atviras, jisai galėjo sekančią dieną kreiptis į institucijas ir papasakot, kaip viskas buvo. Kodėl jis atlieka po to kilpų laiko darbo? Aš atsakymą neišgirdau. Kodėl jis save nelaiko asmenį vykdžiusi nusikalstamą veiką, nes jisai priėmė ir nepranešė? Tai taip pat yra kriminalizuota. Ar jūs manot kitaip? Prokuroras Gžimailas sulaikytas duodantis kyšį teisėjui Klemeniui. Dabar jau buvusiam prokurorui skirta bauda. Teisėjui Antanavičiui taip pat gresia bauda arba laisvės atėmimas iki 5 metų. Ačiū labai. Visi komentarai šiek tiek vėliau, kai byla bus išnagrinėti iš esmės. Jeigu turite papildomą klausimą, visi klausimai bylo nagrinėjančiam teismui. Ačiū. Verslininkas, dėl kurio įkliuvo teisėjas ir prokuroras, tikina nei vieno, nei kito gerai nepažįstantis. O apie tai, kad bandoma išgelbėti jo kailį, sužinojęs iš spaudos. Su žiniasklaida jis nebendravo, tikino skubantis į traukinį. Ar jūs pažinojate Gžimailą Antanavičių? Teisėjas Antanavičius bando įrodyti, kad įrodymai prieš jį surinkti neteisėtai ir jais remtis negalima. Reporterė Edita Stanevičiūtė. Vilnius.